Tai, kad Vytauto didžiojo universitetas buvo sovietų uždarytas, nu, tai iš dalies atitiko jų bendrąją politiką, kad respublikoms, išskyrus tokią didelę kaip Ukraina, vis turi užtekti vieno universiteto ir kad gali būti universitetas tik tai sostinėje, tik tai Vilniuje. Tai didelė klaida, universitetams reikalinga tam tikra konkurencija, universitetams reikalingas pluralizmas ir kad Lietuvoje yra dabar daug universitetų yra be abejo gerai. Nors koks jų kiekis turėtų būti optimalus, čia jau kitas klausimas. Išeiviai svajojo, kadangi daugelis išeivių, netgi galbūt dauguma išeivių intelektualų buvo Vytauto didžiojo universitetą baigę. Ir taip pat ir daug žmonių ir likusių ir sovietų okupuotoje Lietuvoje taip pat jį buvo baigę. Tai buvo sena svajonė tą universitetą atkurti. Jis buvo atkurtas su išeivijos pagalba. Labai džiaugiuosi, kad mano artimas bičiulis Algirdas Avižienis buvo pirmasis rektorius. Taip pat, kad toks žymus išeivių politologas, irgi mano bičiulis Aleksandras Štromas, prie to irgi nemažai prisidėjo. Na ir tik, tai be abejonės išeivijos vaidmuo čia buvo didelis ir labai gerai, kad bent čia išeivija Lietuvai tikrai daug davė. Jautiesi kaip tikrai europiniam ir net pasauliniame mokslo centre. Ir tas mane labai labai pradžiugino. Universitetų pluralizmas, universitetų skirtingumas, universitetų skirtingos pagaliau tradicijos, skirtingi netgi modeliai mokymo ir mokslinio darbo, kad tai labai naudingas daiktas ir kad žinoma, šalyje turi būti universitetų ir jų turi būti žymiai daugiau negu vienas. Universitetas, matote, pas mus dabar vyksta pasaulinėje civilizacijoje procesai, kurių neįmanoma išpranašauti. Nu, netgi kasdieniam gyvenime. Nu, sakysime, 20-am amžiuje įvyko didžiulė revoliucija transporte. Mes dabar, taip sakant, galime nuskristi bet kurį žemės rutulio kampelį per 14 valandų, kas dar prieš 5 metų buvo neįmanoma. Ir ar, taip sakant, bet kokio atveju kelionė ir ilgiau truko ir buvo labai brangi toli gražu ne kiekvienam įkandama. Dabar pasidarė beveik kiekvienam įkandama ir taip jau matyt bus. Sekanti fantastiška revoliucija, prie kurios aš dar nesu pripratęs pats, yra informatikos srityje. Su internetu, su kompiuteriais, su Google, su Wikipedia, su galų gale, su tom, kaip lietuviškai sakoma, veidaknygėmis. Sekanti revoliucija, sunku išrentauti, kokia bus, bet labai gali būti, kad bus biologijos ir medicinos srityje. Na, universitetas turi parengti protą tam, kad žmogus nepasimestų, neprarastų savęs toje staigios, netikėtos ir labai esmingos kaitos būsenoje. Tik taip sakant, universitetas turi išmokyti žmogų mąstyti, reaguoti, o nebūtinai turėti konkrečių kažkokių įgūdžių. Turi išmokyti žmogų įgauti tuos įgūdžius, taip sakant. Na ir tai yra universiteto misija, man rodos.